mes labai dažnai pykstamės. Mes dažnai sakom, mūsų tokia itališka šeima. Parėkojom, parėkojom ir truput nusiraminame. Kadangi mums abiems daug mažaišku, mes jau dabar jau labai nebe jauni abudu žmonės esame, kad vienas be kito egzistuoti negalime. Pirma dalis – gimstame. Antra dalis – būname susitaikėliais arba klausinėtojais. Trečia dalis – mirštame. Bandymai suprasti žmogų yra laida skirta nenuoromoms, abejotojams, smalsautojams. Nes toks jau tas keistas padaras vardu žmogus. Jam amžinai kažkas neaišku. Ši laida vadinasi Bandymai suprasti žmogų. Šis epizodas vadinasi Žmogus ir meilė. Tiems, kas nori žinoti, kas ką veikia laidoje. Dėl visko kaltas Tomas Ramanauskas, garsas ir muzika Kristupas Jasilionis, laidos idėjos bendraautorė Ūla Kotryna Tulevičiūtė. Jei to žinoti nenorėjote, nepergyvenkite, po valandos jūs nieko apie tai neprisiminsite. Labas žmogau, paimk į save su visu rinkiniu savybių, visomis savo išvaizdomis. Tarkime, užtinusi ryte, kostiminį darbę, halatišką vakare, prakaituotą bare ar sustirusi prieš miegą visais savo kompleksais, nesaugumais, neurozėmis, ambicijomis, temperamentu. Padauginkite iš karjeros ar kitų tau prioritetiškų dalykų. Pakelki kubu tai, ko nori iš gyvenimo. O juk nori tai oho, ypač to atostogų namo Portugalijoje. Pridėkite tai, kaip kiti gyvena, ką rodo filmai, ką socialinė medija liepia norėti. Pripliusuoki prie to savo lūkesčius, projekcijas, iliuzijas. Kokie spindintis ir stabilus turi būti kiti žmonės, kokius žmonijos pikus jie turi atspindėti ir atitikti, kokias saldžias prieštaras privalo talpinti. Būti žaismingi, bet ir atsakingi, tiesus tik jokių būdų nesausuoliai, tvarkingi, bet su lengvu atsipūtimu, kūrybingi, tačiau ir labai praktiški. Dar nepadusai? Tuomet mestelki ir kūniškus kaprizus, formas, kurios tave jaudina, veidą, kuris traukia išbučiuoti, akis, kuriuose norisi skęsti, kvapus, kuriuos jie turi skleisti, balsą, kuris nespygoja, lytėjimą, seksualumą ir jo makabriškas galimybes, o gal jūsų paprastinta versija. Kol kas tiek. O dabar paleiski savo į pasaulį, žinodamas, kad kita pusė, kurią tu turi sutikti, jei nori meilės tikros, visą apimančios romantinės meilės, sprogdinančios ausų būgnelius meilės, kurie net Šekspyro sonetai per menki, ta kita pusė turi tokį patį rinkinį savų dalykų ir reikalavimų, kontekstų ir baimių. Tada paskaičiuok, kiek žmonių mina šią planetą, sudėliok geografinės tikimybės, suvienodinki laikmečius, nes gal tavo antroji pusė gyveno 200 metų anksčiau, išvenki nuolatinės grėsmės mirti per juodojo penktadienio išpardavimus ar pandemijas ir tada paklauski, kokie šansai, kad sutiksi tą esminį žmogų, kad ir 157 bandymo. Atsakysiu, kol gromuluoji žmogau. Yra beveik nuliniai. Tad dėja, teks keistis, daryti kompromisus, leisti kartelę, apsimesti, derintis ir taip galimybės sutikti, jei ne tą, tai kažką smarkiai išauginti. Va su tokiu kabutišku optimizmu aš kviečiu užeiti pasiklausyti apie romantinę meilę. Sąmoningai sakau netobulą žodį romantinė, nes noriu kalbėti apie įsimylėjėlius, o ne tėvišką meilę, ne meilę kūrėjui ar žiurkėnui. Galvoju, kaip skirtingai ši laida apie romantinę meilę skambėtų skirtingais mano gyvenimo etapais. Pusaklio moksleivio, kuris jaučia turintis širdį, bet nežino į kur ir kaip ta meilė pasibeldžia. Apdegusio paauglio, kuris patiria pirmus smūgius į paširdžius, kuriam atrodo, kad tai viskas, jį ignoruojanti mergina ir liks svajone, kurią jis bandys dangstyti kitomis meilėmis. Koks jis naivus. Savęs ieškančio 20-mečio, ėjimą į santykius, artimus meilį jausmus, o gal ir tikrą meilę, iš kur man žinoti, juk tokia maža to Romeo patirtis. Nurimuose 30-mečio, jis galvoja, kad liepsnos yra skirtos jaunystės beprotybei, kad meilė rusena nedega. Skeptiško 40-mečio, kuris ne tik, kad galvoja, jis smarkiai įsitikinęs vyresnieji taip nebemyli, kažkodėl tam prieštraujantį literatūrą ar kinas jam atrodo persistengiantis. Ir galiausiai išsprogusi vidų dabartinio manęs, kuriam nutiko kažkas neįtikėtino ir normalu, kad žmonės jo privengė. Kas gi nori klausytis postringavimo apie meilę ir kaip ji yra visa ko esmė. Ši tema amžinai nesenstanti, nesvarbu, kuo esi viename ir kitame kelionės etape. Tai gal vienu metu ieškai išorinių paliudijimų apie nesėkmes, kitu nori pamatyti, ar ir kiti taip moko kaip tu. Kažkiek juokinga nuo tokio švitavimo. Tad kas gali būti įdomiau nei pokalbiai su kitais tą neišnarpliojama meilės tema? Svarbi ar tik trukdis? Reikia įmelstis ar geriau eiti daryti karjeros ir traktuoti tai kaip kažką pervertinto? Išprašiau savo mėgstamųjų protų laiko ir ėmiau klausinėti, prašiau kalbėti nuo savęs, svarstyti, nežinoti. Ir štai ką sužinojau.
Teatro kritikė Jūratė Visockaitė. Man asmeniškai romantinė meilė buvo absoliutus variklis, tačiau vėlgi aš galėjau šokti iš vietos ir važiuoti toli toli, nes tenais buvo objektas, bet mano objektas sakė man, tai va, vėl aš iš tavęs energiją atimu. Ir tai irgi buvo tiesa. Tačiau jinai ir trukdo, ir papildo. Tuo pačiu turbūt tas smėlio laikrodis bėga ir į tą pusę. Žinoma, visa tai individualu yra, bet nebijotinai po laiko tai jau nebijotinai tau padeda, nes tu tiesiog turi patirtį tokią, kurios nieks kitas nepakeis. Apmaudu dar tai man asmeniškai, skaitant knygas ir einant į teatrą, kad literatūra ir menas to reikiamai neišnaudoja. Jie vis dėlto eina paskui publiką, paskui skaitytoją ir nebemoko romantinės meilės. Nebeišdėsto jos taip nuosekliai, kaip išdėstydavo klasikai. Taip pamokamai ir nuosekliai, taip jausmingai. Meilė yra susiliejimas, absoliutus susiliejimas. Sustabdau Jūratės mintį vidurės sakinio ir kaip tas nekantrus, užknisantis klasiokas įnirtingai keliu ranką. Štai apie tą susiliejimą ir noriu pareplikuoti. Meilė praryja abu ir įspjauna naujas versijas, susipynusios visiškame glaudume. Ir kai kalbame apie meilę, neišvengiamai kviečiamės psichologus, juk jie ne visas mūsų jausmų arfas vertina taip draugiškai kaip mes patys. Susiliejus, praradus asmenybinės ribas, santykis tampa nesveikas. Kita vertus, ši būsena yra tai, ką dažnas svajoja ir gromuluoja. Taip mylėti, kad tapčiau vienu. Ilgesnį laiką kartu mylinčios poros mini tą vientisumą, kuriame vienas pradeda sakinį, kitas žino jo pabaigą. Kažkoks intelektinis ir jausminis kanibalizmas vyksta čia. Thom Yorke gąsdinančioje Radiohead dainoje Where I End and You Begin dainuoja apie dviejų žmonių ribas ir norą suryti savo partnerę, draugę, o gal dievybę. I will eat you alive, I will eat you alive. Nesitikėkite kalbėti apie meilę ir nematyti kraupių vaizdų. Idėjininkas Kristupas Baublys. Labiau ta meilė toks vis tiek, jisai tada kaip nuolatinis kažkoks fonas, kaip oras dideliai patalpoj, gerai išvedintoj patalpoj, aš taip gal sakyčiau. Nereikia sumenkinti tos komforto zonos, jinai labai labai svarbi žmogui. Ir va, kai jeigu mes apie kambarį kalbam ir gerai išvedinta, tai taip. Tai yra toks mažai kam žinomas mąstytojas Šapo, kurį aš čia gal dar porą sykių ir pacituosiu mūsų pokalbį. Tai jisai yra pasakęs, kad laisvės iliuziją dar galima sukurti, kuo toliau patraukiant narvo grotas. Ta prasme, tu gali net nematyti, tu gali net nežinot, kas ten narve. Tai tas vėlgi, tas kambarys, kuo jis didesnis, tuo turbūt smagiau, bet labai gerai žinot, kad jis vis tik yra ir kad tu esi jame. Nes ne tik, kad tu atsimuši į sieną, bet kartais gerai, kad iš už sienos kažkas neįeis, ko tu nenori, kad įeitų. Tai jo, tas yra svarbu ir ta komforto zona tikrai vienai par kitaip jinai reikalinga. Jo, iš jos išeiti, taip, tebūnie, bet aš kartais gal nesakyčiau šiais laikais, pabandykit, chebrytė, grįžti dažniau į tą komforto zoną, nes kartais jau, kai pasižiūri aplinkui, kai jau ne komfortas visur, tai ką žinau, kažkaip. Taip jau tikrai rimtai, tai oi, nedaug kartų buvo įsimylėjęs. Įsižiūrėjęs, jeigu tai jau čia laipsniuoti įsimylėjimus, tai įsižiūrėjęs, oi taip, bet įsimylėjęs taip, kad iš tikrųjų, kad žiauriai paliestų jau ten iki gelmių supurtytų, oi, tai labai nedaug, kelis kartus tik tai gyvenime, įskaičiuojant ir dabartinę mano jau daugiametę meilę. Tie įsimylėjimai, aišku, tai jie skiriasi, kuo tu esi šviežesnis emociškai, tuo tu ryškiau tada, suprantu, kame ryškumas, spalvingiau priimi tą ir iš tavęs tos žiežirbos labiau laksto. Bet čia, žinai, kai žmogus nesisirgęs kažkokiom, pavyzdžiui, nu, rimtom lygom, ne, tu vienai pirmą rimtesnę lygą priimi, kai tu sirgęs esi rimtesnėm lygom, tu visai kitaip dar vieną ten kažkokią rimtą. Aš čia nekalbu apie fatalinius atvejus, aišku, bet tas pats yra, jeigu jau ten liūdnas temas liesti. Aš iki šiol
susiduriu su žmonėm ir savo darbe, ir savo asmeniam gyvenime, jaunesniais, aišku, už save žmonėm, kurie vat, tik pirmus kartus, kai laidoja draugus, pavyzdžiui, žinai, ir tai būna didžiuliai šokai ir visa kita. Nenorėčiau sakyti, kad tas, kurio gyvenime užauga žmogaus, vieniems vienaip, kitiems kitaip, kiti gal emociškai niekada nesubręsta, ar tiesiog kiekvienas iki jos šokiruoja tokie dalykai iki visiškų šaknų, pašaknų. Ir gal jie tas meilės išgyvena, kiekvienas iki jų daug, ir, ar kad ir kiek nedaug būtų, bet kiekvienas iki kaip ten su fontanais ir fejerverkais. Bet aš manau, kad po tam tikrų patirčių tu tiesiog tampi, nu, toks, kaip sakyt, nesurambėjęs gal, bet tu, nu, nekrykštavi kiekvienas iki. Tu vertini kažkaip ramiau gal viską, ir vėlgi tie išgyvenimai vidiniai, jie nebūtinai silpnesni, bet jie gal tiesiog į paviršių taip lengvai neprasimuša, ir tu gal net nelabai ir nori, kad jie prasimuštų, o kam? Pirmiausiai prisiminkite teiginį apie meilę, kad tai yra kaip oras išvėdintame kambaryje. Gyvenimas priplėksta, realybė užgriūna, įsimylėdamas taigi gali prakvėpuoti, tavo vidinėje patalpoje atsiveria langas, pokytis, judesys, energija, viskas tampa įmanoma. Net niuriam milijardieriui, man rodos, jie visi tokie, tas oras trumpam gali pravėdinti smegenis. Meilė be paradoksų neįmanoma, plūsteli oras, taigi ryškumas, skaidrumas tam įmylėtam žmogui ir kartu užplaukia apdujimas kitkam, gal netgi viskam. Visiškas oro stygius likusiems gyviesiems. O dabar apie Kristupo paminėtą narvą ir grotas, apie vienas kito ribojimą. Meilė gali suteikti supergalių, ji gali supergalės paversti negale. Siekdami viso mylimojo, kartais peržengiame asmeninės ribas ir uždedame grotas kitam. Norime totalumo, kas šiaip jau neįmanoma. Kur bus įmanoma, jei net savęs totaliai neturime. Narvas atsiranda, kai meilė apakinti arba apakinantys bandome paversti kitąjį savo jausmų įrankiu. Savininkiškumas, noras turėti, į knygą, kurios niekam neskolini. Pats tik tai vartai. Noras kontroliuoti, tai tampa prakeiksmu ir aišku, ilgainiui nebemeilė. Rašytojas Marius Ivaškevičius. Tuo metu, jeigu tu jau tai atradai, tai aš manau, jeigu dedi, pavyzdžiui, ant stalo tą savo meilę ir visą kitą, reiškia, kas sudaro tavo gyvenimą, savo profesiją, nu, gal sveikatas čia nepainiokim, bet, nu, iš vis visą kitą, kas yra tu, reiškia, tavo ten kažkoks socialinis statusas ir tavęs, reiškia, klaustų, ką tu pasiruošęs vieną dalyką turi prarasti iš tų dviejų. Tai aš manau, kad žmogus vis dėlto turėdamas jau tą didžią meilę, jis turbūt pasiliks ją, visą kitą atsisakys. Kas reiškia, kad ko gero, tai yra turbūt didesnis išsipildymas tavęs, negu visi tavo profesiniai pasiekimai. Nu, ką dar mes gyvenime turim? Visa kita yra meilė. Tėvai, vaikai. Kartais, kai jinai ypač aktyvi, kaip sakiau, jinai, reiškia, tave sutraukia į save su visais, reiškia, tavo instrumentais, darbo padargais. Paskui turbūt atleidžia ir kai jinai turbūt atleidžia, tu galbūt sukuri kažką, ko reiškia, šiaip iki tol nebūtum sukūręs. Čia reikia žiūrėti rezultatą. Ta meilė iš tavęs ima daug, bet aš manau, kad ir atiduoda jinai labai daug. Aišku, tai yra toks didžiulis bangavimas, tai turbūt yra kažkas kaip didelis megapolis, žinai, kur tu atvažiuoji iš tokio miestuko kaip Vilnius ir, aišku, pirmas dienas vargsti nuo tos begalinės energijos, nuo žmonių kiekio, nuo visko. Tu prasme, tu jauti, kaip tave visą išsiurbė, kaip tu grįžti namo visiškai be jėgų, kitą rytą net nenori keltis ten. Bet paskui po poros dienų staiga pajunti, kad ta visa energija grįžta į tave ir jo, taip prasme, gauni savo prizą, savo apdovanojimą. Man net su COVID panašiai buvo, kurio aš labai bijojau ir susirgau. Dvi savaitės mane išjungė visiškai, bet po to aš pakilau su tokiu jėgų antplūdžiu, kokio aš, nu, nežinau, neturėjau turbūt 20 metų, staiga, žinai, Feniksas iš pelenų ir kūrybinių, taip sakant, alkių ir su visko, tai va čia buvo kažkas tokio jo panašaus, turbūt į meilę pradžioje atiduodė, paskui pasiėmė. Aš buvau gyvenime taip stipriai, mylėjau turbūt porą kartų. Pirmas turbūt buvo, kai man buvo 19 ar 20. Tai nebuvo pas mane, kad jeigu ne jį, tai kita. Ta prasme, ten buvo visiškas jį ir tik jį. Ir jokių kompromisų, ta prasme, kitų moterų tiesiog neegzistavo. Ir mane žinau, kad tada labai, nu, aš ten buvo, sakykim, ta meilė ant pradžio lyg ir abipusė, bet vis dėlto aš mano pusė stipresnė ir gal galiu ten, aš likau tas kenčiantis ir mane turbūt labai stipriai, gal, nu, ištraukė iš to, nes gyvenau bendrabutyje studentų, kai kitam bendrabučio aukšte,
labai talentingas ir labai promising literatas, rašytojas pasikorė. Ir pasikorė dėl meilės, tu prasme, dėl to, kad jį paliko mergina. Tai va tas kažkaip tai turbūt man, kadangi tai vyko beveik paraleliai, beveik to pačiu metu, mane pradėjo, nu, tu prasme, kad aš turiu kažkaip iš tos būsenos išeiti. Ir tikrai pamatyti, kad pasaulis to nesibaigia ir pagaliau gyvenimas tik prasideda. Bet jausmas buvo, nebuvo to reiškia, čia tik viena iš galimybių, o jų laukia šimtai, tuomet atrodo, kad tai viena vienintelė ir paskutinė galimybė, kurią, va, jeigu tu dabar praradai, tai gyvenimas nebeturi prasmės. Svarstyklės. Veikla ir meilė nebūtinai sąžiningos. Dirbtinės, bet minties pratimą gali atlikti. Darbai ar jausmai, gyvenimas vienas dėl kito, ar gyvenimas vardan idėjų. Sunkus pasirinkimas, tačiau jei esi smarkiai sau sąžiningas, sunku pasirinkti kitką neišsipildžiusi romantinį meilę. Jei galėčiau vienu rankos mostu rinktis, rinkčiausi meilę su priedais. Tai yra meilė su veiklos priedu, o ne veikla su meilės priedu. Visą savo gyvenimą imdamas aiškiai matau, kad kol kas gyvenau atvirkščiai. Ji buvo veikla su meilės paprastukais. Mano egoizmas ir padažai. Vis labiau matau, kaip šią proporciją noriu apversti. Tai nėra lengva. Ir aišku, taip be postringaudamas pasirinku daryti šią radio laidą. Žmogus be prieštarų yra robotas. Filosofas Kristupas Sabolius. Kiek tai, kas tame žmoguje yra ydinga ar problemiška, yra tavo pakantumo ir tavo galbūt net visiškai to sugebėjimo suvaldyti ribose. Nes būti smagiai mes galime su labai labai daug žmonių. Smagiai tai turiu galvoje, kai turime tas dimensijas, kurios mūsų artina, gerai leidžiam laiką, ten mėgstam vienodą muziką kažkurį vietoj, mėgstam tos pačius renginius, tas pačias pasilinksminimo formas, gal kažkam patinka rodinis ir išėjus dar kažkas. Ir visą tai be abejo yra tam tikrai dėmenys, dabar kai mes perinamo, kaip yra ten galbūt buitis, kaip yra tam tikros lygos, galbūt kaip yra tam tikri trauma žmogaus, neurozės, ar ne, kurių mes visi turime, viską mes turime, ne? Ir tai bus. Ne? Tai va tas antras žingsnis, tas yra turbūt įdomiausias. Ir turbūt dar kitas dalykas yra radikalios patirtis. Tas ta tiesa, kad karai, vagystės, apiplėšimai, lygos, dar kažkas radikalumas, galbūt net kartais gimdymas, daug visokių momentų gali tą labai aiškiai ištestuoti. Kaip jūs tą momentą išgyvenate, ne? Kuris yra toks arba visiškai suskaldantis, arba sujungintis. Bet čia man tai yra turbūt įdomiausia dalis, nes tą vat, malonėje dalį, tai ką ten kalbėti, nu, mes puikiai žinom, visi mes galime papasakyti, kaip faina su ko nors tam būti, kokiu nors požiūriu, ne? Kaip mes gerai, ir tų žmonių yra tūkstančiai. Tame ir reikalas, kad mes labai dažnai renkamės pagal tą pirmą fazę. Ir visada bus fainų žmonių, su kuriais kas nors dar norės permiegoti. Nu, jau bus turbūt be N plus, ne, kiekis. Tai vat ir klausimas yra, jeigu tai yra tiek, kiek siekia mūsų sugebėjimas aprėpti santykius, tai gal net nereikia nieko ieškoti, bet aišku, tada tikrai bus turbūt iššūkių su ta kita pusė, ką duoda tas sugebėjimas iškęsti, tai tam tikrą lojalumo ir kai tu sugebi susijungti su žmogum per tas sudėtingus registrus, ar ne, tai jisai duoda, nu, banaliai pasakysiu, turbūt gelmės tam tikros, kad tu supranti daugybę dalykų, kurie jūs ima jūsų santykį struktūruoti net kartais iš tiesų ir be žodžių, galbūt kartais duodant tokias patirtis, kurių kitiems net negali papasakoti. Tai įdomus dalykas yra, kad tu turi savo artimam žmogui leisti puoselėti savo paslaptis. Viena vertus tarsi jį visiškai pažinti, bet kita vertus puoselėti paslaptis, kas yra įdomus procesas, tai nėra irgi paprasta. Manau, kad šiame posesyvių žmonių pasaulyje, kuris kyla iš individualumo ir iš nesaugumo, iš sakų neurozių, traumų dažnai mūsų tas posesyvus santykis su pasauliu, mes norim jį valdyti. Šitoje vietoje, ko gero, paleisti tą žmogų, ar ne, leisti jam būti nesuvaldomam kažkuriuose vietose. Tas yra įdomu. Meilė, kai išsipildo, prakalbsta apie sėkmę fejerverkus, tačiau ją lydi ir nemalonės patirtis. Ir jos teisus Kristupas 100 kartų, jei neprižiūrimos, nepriimamos, vinimis prikala meilė prie dugno. Sunku elgtis su kito netobalumu, ar ne? Savo netobalumas, kur kas galime lengviau pakęsti. Gal čia urzgė nusivylimas partneriu,
Pradžioje pasinėrus jausmų banglentinimą, jis lėpėsi, laukė. Juk nusivylimas neišvengiamas. Žengi pirmus žingsnius ir viskas taip gražu ir maloniai slidu. Niekas nekrenta iš rankų, viskas sekas ir kiekvienas iškvėptas mylimosios CO2 yra vanilės skonio. Kažkuriuo metu pirmoji banga praeina, norėdama užleisti vietą kitam kokybiniam laipteliui. Jį palipėti kraupiai sunku, nes čia prasideda nelygumai. Laiptai slidus. Jei tuos nelygumus priimi ir antroji pusė priima tavuosius, peršokiai pavydėtina nors ir negalutinį lygmenį. O iki kartų to padaryti nepavyko. Leisti kitam žmogui puoselėti savas paslaptis ir išlaikyti savumą, štai kaip braižo galimus meilės kelius Kristupas. Išties posesyvumą žudo ir jis neišvengiamas. Klausimas kokiu laipsniu, kokiu smarkumu. Leisti kitam žmogui kvėpuoti santykyje yra vienintelis būdas jį išsaugoti. Įkvėpti vienas kito, bet ir įkvėpti savęs bei oro. Toks kvėpavimas sveikiausias. Nepriklausoma kuratorė ir rašytoja Laima Kreivytė. Kaip apibrėžti? Tai turbūt, kad tam žmogui nieko negaila. Pirmiausia, negaila laiko, negaila kažkokių pastangų, negaila, tau netrodo, kad bet ką, ką tu padarysi, bet kuriuo metu, ką tu padarysi, tau negaila ir nesunku, tu neskaičiuoji. Tau, žinoma, tas jausmas, jisai kiekvienas siekia abipusiškumo, jeigu nėra, tai atneša tokį begalinį liūdesį, žinoma, nes niekas nenori ten stovėti ir daužyti galvą, nes, nu, jeigu žmogus šiek tiek turi savirefleksijos, tai supranta, kad jisai čia šiuo atveju, taip sakant, į vieną pusę trimituoja ir joks aidas neteina. Bet jeigu tai yra abipusis ryšys, tai yra tada labai, nu, toks tikrai įgalinantis dalykas, nes tos energijos sumuojasi. Čia kažkodėl visai nevykusi man šovė mintis, kaip pavyzdys energijų sumavimuose, bet toks katastrofiškas, kai dvi mašinos susiduria priešais. Tai būna žymiai baisesnis smūgis, negu kad jos šiaip į medį trenktųsi ar netgi nuo tilto nulėktų. Tai čia ir yra pavojus, aišku, jeigu tu be stabdžių lėki tą santykį ir ten jau visai nieko nebekreipi dėmesio. Kažkaip gal čia neatsitiktinai tą mintį iš miestelio. Rimtas gilus jausmas, kai tu gali daug ko atsisakyti, gali kažką labai nesavanaudiškai duoti ir tau tai teikia didelį malonumą, tai tuo pačiu tada galvoju, kad vis tiek reikia bandyti įsiklausyti situaciją ir jeigu jauti, kad vis dėlto nu, nėra tas toks, kaip švituoklė švitavimas ir tai yra labiau ta tavo tokia idėja ir pastanga, tai reikia kažkurio būdu po truputį sugebėti bandyti išeiti iš visos tos situacijos, nes kita vertus gal tu visai nesi tas laukiamas žmogus. Mums labai patinka, ką mes jaučiame. Kaip čia Nyčė sakė, kad mes ieškome pribuvėjų savo jausmams. Kad oi, kaip man gera, aš taip myliu, aš čia eilėrašius rašau, aš čia tau po balkonu skambinu su gitarą, nes kokia puiki būsena, esu visiškai apsvaigusi. Bet ar kitam žmogui, ar tu iš tikrųjų jauti, kad tu atliepi, ar tai yra tai, ko tas kitas žmogus iš tavęs tikisi, laukia ir panašiai. Tai tokio, man atrodo, abipusiškumo, tokio, kaip čia pasakyti, kažkoks, nu vis tiek. Reikia trijų nelaimingų meilių, kad išmoktum šokti tango, tokia gal jau ir nugrota frazė, bet yra kažkokia tiesa tame. Kai kalbame apie meilę, grįžtame prie altruizmo atspalvių. Nesiekimas naudos ar gražos, negailumas, nebaimė duoti begavimo. Tokios gali būti paprastos ir nepaprastai sunkiai pasiekiamos meilės charakteristikos. Laima panaudoja mano galvo taiklų avarijos motyvą, kuomet vieno ir kito pagrindis lemia smarkesnį smūgį, smarkesnį išsipildymą. Netitikimo atveju tai irgi tinka. Tik jausminėje avarijoje sutrupa vienas iš eismo dalyvių, kartais yra abu. Amžinas klausimas, ar mylime, ar labiau mylime savo įsimylėjimą? Atrodo, kad esame tyri, tačiau viskas taip painu. Gerai pagalvojus, kas rytvos prabūdė, mes tik per akimirką turime prisiminti, kas esame ir kur, kokią rolę atliekame, bet ir taip pat tą svarbiausia į kitą. Ir kas rytam kitam pasakyti taip, sutikti leisti su jo į kelionę, svarbesnė už kitas. Poetas ir vertėjas Marius Burokas. Jeigu jau yra tie romantiški santykiai, vis tiek grįžti truputį į tokį kitokį laiką ir į kitokias bendravimo priemonės, netgi, tarkim, laiškų rašymas ranka, tie patys pasivaikščiojimai galų gale. Ta romantika man iš esmės netrodo neironiškai, ypač jeigu dar esi įsimylėjęs, tai tau iš vis niekas netrodo ironiškai.
tai atrodo viskas labai mirtinai rimta ir svarbu. Tai čia kitiem gali būti juokinga tiesiog. O tas sulėtėjimas, kai ten ta 15 minučių pasivaikščiojimą telpa ten kokią savaitę ar pusę metų ar dar kažkas, tai yra labai toks nuostabus dalykas iš tikrųjų. Žaidimas su laiku ir to laiko sulėtinimas ir apskritai gyvenimo. Nežinau, man tai kai kam pagreitina tas procesas, man kažkaip sulėtina. Paskui jau, kai esi gal labiau patyręs arba daugiau žinai, tai tu tą paslaptį specialiai palieki kitame, neprovokuoji ten kažko atskleisti, kažkaip ten nesaugai ir nelendi ten, nes reikia palikti tą įdomumo kauliuką kažkokį viduj. Ir tas palaiko irgi turbūt santykius. Bet to nereikia lysti tam tikrus, netgi žmonės, kurie gyvena 50 metų kartu, turi paslapčių, kurių jie niekada niekam nepasakys. Ir pasakius, man šiaip kartais gali subirėti ir visas asmenybės, ne tai kad pamatas, bet šios pagrindas, kai kurių dalykų iš vis negalim kitam sakyti. Marius antrina Kristupui apie paslaptis, savitumą išsaugojimą ir pakantumą, kurio ten pakantumą pilną kitose savasties apglėbimą. Poetiškoje mintis apie įdomumo kauliuką. Įsimylėjęs nori kuo labiau pažinti kitą jį, pažinęs slapta tikėsi, kad vis dar yra ką atrasti. Kad kažkur iš tokios matytos odos ir plaukų, akių ir nagų slepiasi mažos durys į nustebimą. Būtinai tik malonu. Raminant ir tuo pačiu baisi išvada apie gyvenimo partnerį yra tokia. Pažįstu kaip nulupta. Žinau, ko tikėtis puiku, žinau, ką pasakys, nėra juk tai puiku, tai gazda nemažiau už dirbtinio intelekto tvirtą teigimą. Žinau, ko tu nori, žinau, kas tau patiks. Mes juk ne visai norime, kad gautume tik tai, ko norime, ar ne? Ir dar apie ironiją ir romantiką. Galima sakyti, kad post visko amžiuje, kuriame jausmus lengviau reiškime emodžiais ir memais bei dovanų čekiais, romantiškiams gestams nėra lengva. Tik praskysk ir jau juokiasi už katinis balsus. Bet įsimylėjimas priešingas cinizmui. Įsimylėjimas juk yra tikėjimas savimi ir kitu. Religija, kurioje negali pasiimti išeiginių. Gal todėl kitiems mes atrodome tokie nukvakę. Dailės istorikė Giedrė Mickūnaitė. Pajunti tą meilę ir per stoką, kad to būtent to ir tokio tau reikia. Ir daugybę dalykų mes žinom tik tai iš stokos. Kada, sakykime, tarsi pajauti, bet be partnerio esi tarsi nebepilnas. Grįžai vėl, o viskas stojo į savo vietas ir nereikia apie tai kalbėti ir matai, kad net kažkaip tampa akivaizdu, kad ir ne tik tau vienam, bet ir abiem. Taip jinai, manau, ir realizuojasi. Patsgi nebesi 16, patirtis ir išlavėjimas duoda savo. Sakykim, daug kas jau yra išbandyta, tai nebereikia kartoti tam tikrų bandymų, tai viskas skinta. Ir aš manyčiau, kad aišku, kai kuo tampi brandesnis, tuo daugiau gali leisti savo vieną vertus ir tylos, ir kitą vertus ir kalbos. Romantiška meilė yra didžiąja dalimi 20 amžiaus praktika. Teorija 19, jeigu taip kapėti, atsiranda 20 amžiuje, nes iki tol, netokio klausimo, tai būdavo veikiau išimtis. Čia toksai visiems gerai žinomas pavyzdys Barboros ir Žygimanto Augusto. Mes ir būtent per nuo 19 pabaigos lenkiškosios 20 pradžios lietuviškosios tradicijos pradedam žiūrėti kaip į romantinę meilę ir tam priskiriam kaip išaukštinam, bet savo laiku tai buvo katastrofa. Ar jūs galite įsivaizduoti, kad valdovas nesusitvarko su savimi? Va, ir jisai turi susitvarkyti su valstybe. Tai yra visiškos, tiesiog neįgalumo valdyti. Ir pagal tuo metę teisinę logiką, politiką, tai absoliučiai teisus toksai vertinimas ir teisingas. Ir tie, sakykime, Augusto kaltinimai tironija ir dar kažkas yra visiškai pagrįsti to laikotarpio sampratos, kad pirmas, turi susivaldyti, susitvarkyti su savimi ir tik tais tada valdyti valstybę, o kaip tu gali valdyti, jeigu nesusitvarkai net su savimi.
tikrai tai buvo, sakykime, aš nemanau, kad meilės nebuvo, bet tiesiog partnerystė, šeima ir gyvenimas buvo va ten, tai tikrai racionalūs ūkiniai sprendimai. Pasižiūrėkite, pavyzdžiui, kokias nors, aišku, ten vedybinės sutartis, kuriuose ištekina tą panelę X į šeimą ir sutartį yra surašta, kad ta žmona yra kitos šeimos depozitas toj ir toj. Va, ir tik tais, ir jinai yra, nu, ta, sakykime, gimdymo industrija, kuri turi prigimdyti vaikų, tada, kad pratęsti aną liniją ir visiškai, nu, tokia, sakykim, yra kažkur paraštėse, ten mes žinom tą tokią romantinę kultūrą ir mitas, ir sagos, ir tos gaivališkos aistros, ir ten trubadūrai. Tai šiandien, kaip sakytumėm, garo nuleidimui visą tai, suteikti raišką tikrai žmonių aistrom ir siekiam, nesikliauti tai savo kasdieniam gyvenime, tai čia tikrai mūsų privilegija yra ir vėlgi kaip racionaliai neskambėtų, bet pagrindas viso šito yra ūkinis ekonominis. Kai gali pats savarankiškai gyventi, tada pats savarankiškai ir gali ieškoti partnerių. Tas velnio laikas, ypač radijoje, turi laikytis valandos drausmės, negali plėstis tiek, kiek užneša. Turi susidrausminti ir todėl Giedrės atsakymas turėjau sutraukti, netilpo jos mintis apie meilę kaip labiausiai sangražinę patirtį. Čia, kai atrodo, kad meilė vystosi savaime, kai nejaučiame jokių stumtelėjimų, patys esame nenurimstantis varikliai ir užkūrime kitus. Dar apie santykių daugybos veiksmą, kuris reiškia, kad duodamas gauni daugiau, būtent todėl, kad nesitiki gauti nieko. Už tai žmogau girdėjai svarbų pastebėjimą, kad meilę pajauti per stoką. Tik vienam atsitraukus, gal net nekaltai iškeliavus ar išėjus trumpam iš kambario atsinešti sumuštinio, reiškiasi skausminga abstinencija. O tada, žinai, negaliu be jos, negaliu kaip noriu vėl būti kartu. Mūsų laikas, kad ir kokios baisybės vyktų fone, meilė nėra blogiausias. Anksčiau buvo kur kas daugiau ekonominės priklausomybės kultūrinio religinio paprotiško surakinimo. Išsiveržimas iš to leidžia labiau ir labiau meilę paversti horizonto tikslu, gyvenimo tikslu. Eiti ją lygiomis ar bent apylygiai, išmylėti be spaudimo. Įsimylėti ne dėl to, kad nėra kito pasirinkimo, o būtent iš laisvės mylėti, ką tik nori. Toli gražu ne viskas blizga meilės reikaluose, žmogui kažkada bus siaubingai gėda už daug dalykų. Už laikymą savęs didesnių nei kitas, svarbesnių, už melus, už gamtos ir kitų engimą. Bet tas nieko nepateisinamas ir nuolat dangstomas noras aiškinti kitiems, kaip ir ką jie gali mylėti, štai už šitą žmogišką žioplystę mums bus gėda labiausiai. Psichologija Aurelija Užkalnytė. Yra įvairių gyvenimų ir įvairių gyvenimų trajektorijų, kuriuose meilė užima svarbų vaidmenį. Ta meilė gali būti labai skirtinga. Čia turbūt mes kalbam apie viso gyvenimo didžiąją meilę, kuri tokia, man vis tiek atrodo, šiek tiek ir mitais apipinta ir kas čia tokio yra. Kas ta meilė, beprotiška meilė. Truputėlį man kvaili šitai terminai yra. Praktiniam lygmenyje aš truputį nelabai susiduriu su tais reiškiniais. Bet santykis, reikim, kažkoks dviejų žmonių ar ilgą laiką trunkantis santykis, partnerystė, man yra kažkoks tinkamesnis žodis negu santoka. Tai aišku, yra labai reikšminga gyvenimo dalis. Gerą santykį patiriantiems tai yra didelė gyvenimo prasmės dalis. Tai nėra vienintelis kelias. Tiesiog kitiems žmonėms susiklosto tokie santykiai, kitiems nesusiklosto. Ir dauguma santykių, kurie aplink mus egzistuoja, vis dėlto yra ganėtinai prasti, pripažinkim. Tai apie kokią mes šią beprotišką meilę kalbam, jeigu iš tikrųjų žmonės jaučiasi negerai vieni su kitais aplinkui daugybę tokių pavyzdžių. Aš dar kabinčiausi prie paties to žodžio irgi. Įsimylėjimas, kažkoks paskendimas meilėje. Vėlgi, gal čia mano toksai neurologinis tipas, mano charakteris, mano asmenybė. Man visą tai skamba keistai, nes mano patyrime meilės ir santykių turbūt yra daug racionalios dalies. Yra ir jausmo, bet ir racionalios dalies. Ir sąmoningo formavimo ir rinkimosi santykių, kuriame man gera. To santykio kūrimo. O ne kažkokio tais aklo įkritimo ir nušvitimo ir kažkokių kitų mistinių reiškinių.
kuriuos žmonės ir ten ir hormonais bando aiškinti, ir kažkokiais planetų išsidėliojimais, ar ne, man visą tai kvaila atrodo. Jeigu praskleistumėm tą šydą, turbūt ir istoriškai, ir dabartie, rastumėm tame ilgai ir laimingai labai daug smurto. Ir čia mūsų yra tradicijos. Tai tas man irgi mane verčia kritiškiau žiūrėti visą šitą romantinės meilės klausimą. Bet norėčiau pabrėžti, kad nepaisant to, kad aš kritikuoju tą romantinės meilės tokią sampratą, meilė, ar ta, ką aš vadinčiau, partnerystė dviejų žmonių, aš manau, kad jeigu jinai įvyksta, jeigu jinai tikrai įvyksta, tai jinai visiškai pakeičia žmogaus gyvenimą. Tai yra tas veiksnys, kuris tiesiog stipriai smogia į trajektoriją mūsų gyvenimo ir tada gyvenimas vystosi visiškai kitaip. Tai jeigu į tai žvelgi iš šalies, tas įsimylėjimas toksai ir būna įsimylėjimas ne to žmogaus, o to savo vizijos ir tų savo trūkumų kompensavimo ir norėjimo tos, kažkas, kas išpildo tą įsivaizduojamą idealą. Užuot tuos dalykus darius pačiai, tarkim, ūkdžiusius pačiai tą kryptim, kurią aš noriu ugdytis, bet va štai čia yra kažkoks toks žmogus, kuris yra idealus. Ir iš tikrųjų tokiom, gal čia ir tinkama pavartoti beprotiško įsimylėjimo, nes tu nematai to žmogaus, tu tą savo viziją įsimyli. Dauguma santykių prasti, dauguma meilių nėra meilės, jos pridengtos vien žodžiais. Myli? Myliu. Tikrai? Na taip. Aš nemažai jų sutikau. Kartais atrodydavo, kad tai ir yra meilė. Tokios jos lubos. Ir kad kiti perdeda. Tada atsiduri tame kitame būvyje ir supranti, ne, lubas yra aukščiau. Svarbiausia, tu pats gali minėti labiau išsamiau. Aurelija pastebi, kad uždėdami romantiniai meilį gyvenimo prasmės karūną, nubraukiame kitus patyrimus kaip neišsipildžiusius. Kai esi apspangęs, norisi riktelti patys ir kalti. Kai esi blaivesnis, norisi atsiprašyti. Absurdiška reikalauti meilės visiems. Nuojauta sako, kad tai turbūt pavydėtina būsina, tačiau reikia būti atsargiu. Čia kaip bėgikai perkarina savo malonumą, bando įtikinti nebėgiojantį, kad tai pakeisio gyvenimą. Ir skamba geriausiu atveju kaip kokio oišo sektos įtariamieji. Taip, tikrai daugybė žmonių meilės nori, bet nepersistengia ją rasti. Jei jos laukia lik išmaldos į delną, ji neteina. Dalį jį pasiseka, dalis į ją įsivažiuoja, dalis joje sudega, dalis susitaiko su mažesnėmis formomis, dalis maišo savininkystės su mylėjimu, dalis siekia finansinio saugumo, o meilė tik šalutinis efektas. Žmogus visuomet veikia daugybę krypčių. Kai kurie gauna šansą peršokti ant kitų bėgių, pakeisti savo judėjimo per gyvenimo trajektoriją. Kiti – špyga. Aš, dabar būdamas įsimylėjęs kaip knyginis personažas, vis tiek suvokiu to retenybę ir stengiuosi susiturėti nuo evangelizmo. Tikiu, kad net ir pats vienas gali būti gyvenimo mylimas. Režisierius Ignas Jonynas. Iš esmės, meilė kas yra? Kas tu esi meilėje? Tai turbūt toksai psichoterapeutas ir meilužis viename asmenyje. Kai vienos dalies nėra, matyti, santykiai irgi netobuli būna. Tai va, draugystėje užtenka tik būti psichoterapeutų. Ten nuo meilužių nebūtina būti. Bet nežiūrint to, atsiranda, mes iš tikro santykiuose turbūt atliekam dažnai psichologo ar psichoterapeuto funkciją. Ir galim būti vienas kitiem psichologais. Atvirai šnekėtis gali arba su kunigu, arba su psichoterapeutu. Bet lygiai taip pat turbūt gali su draugu arba su mylimu žmogu. Ir čia turbūt yra svarbiausia dalis, kad pažeidžiamumas tavo yra tada, kada tu jauti, kad ten, kur tu atidavei didžiausią atvirumo dozę, nebuvo į tai pažiūrėti rimtai, vadinkim taip. Ir nesugebama netgi nesutinkant su tavo kažkokia pozicija, nesugebama toleruoti jos. Nori ar nenori, čia turbūt ta pati tolerancijos tema, kuri dabar tokia šiaip pereina į šiaip socialinį tokį kontekstą labai stipriai, bet jinai yra mūsų tolerancijos ribos intimiuose santykiuose ir yra, matyt, pagrindas po to, kuris persikelia ir į viešumą. Ir jeigu tu sugebi toleruoti žmogų ir vertinti jį jo netobulumą, tai tu matyt galėsi vertinti netobulumą ir kitų arba kitoniškumą kitų žmonių viešumoje. Tas ištikimybės ar neištikimybės klausimas yra tik tai gebėjimas matyt greičiausiai priimti kito netobulumą. Tai ar tai būtų draugystė, ar meilės ryšys yra. Ir kad tu išduodi tai kažkokią formą, tu netoleruoji, nepriėmi arba kritiškai žiūri per daug. Matyt, tada pradai trūkimai vyksti santykius.
Iš Igno pasiemu pastebėjimą apie tvirumo mainus, trapumą ir pažeidžiamumą. Prieš mylimąją esi nuogas visomis prasmėmis. Permatomas. Ir tik tokiu pavidalu sąžininga keistis, mainytis vienas su kitu. Mylintysis išties yra narkomanas po geros dozės. Ta dozė nuolatos atnaujinama, jos niekada negana, ir tu esi iškreipta akis, viską matai kiek kreiviau. Čia jau filosofai mane smailiomis minčių ietimis užmėtytų, tai nepasakyčiau apie neįmanomą pasaulio objektyvumą. Bet vis tiek, meilė nesergančiam, meilės nevartojančiam stiklinė atrodo panašesnė į kito žmogaus matomą stiklinę. Kaip kitaip skamba muzika, kokias prasmes taiga atrakina elementariausios eilutės, filmai šiurpina labiau, ledai skanesni net ir tie su dirbtiniais saldikliais. Galiau net nuo influencerių mažiau pykina. Dar žingsnis ir nuo lietuviško serialo dramos susigraudintume. Mylinčių ir regos organai kreipo pasaulį kaip tik netingi. O to pagyja, jei taip galima sakyti, jį nustemba. Negali būti, kaip visą šito nemačiau. Poetas ir vertėjas Tomas Venclova. Man gyvenime ta prasme sekėsi. Aš kelis kartus gana stipriai mylėjau. Kartais tai baigdavosi gerai, kartais neįtin gerai. Bet šiuo metu jau daug metų myliu vieną ir tą patį žmogų. Įsimylėjau pirmą kartą pamatęs, tiesiog tai buvo kaip žaibo smūgis. Pamačiau ir supratau, kad štai su šia moterimi turiu susipažinti, kitaip visą gyvenimą gailėsiuosi. Ir pavyko susipažinti, tai nebuvo paprasta, ten ilgą istoriją čia galėčiau pasakoti, bet pavyko. Paskui mes išsiskyrėme 23 metams. Buvome kartu porą metų, o paskui išsiskyrėme 23. Ir vėl susitikome, jau turėdami plačios kitos patirties. Abu buvome sudarę šeimas, abu turėjome vaikų, abiejų šeimos buvo suirusios, vaikai liko. Nu ir taip atsitiko, kad po 23 metų vis tiek man rūpėjo tą žmogų vėl pamatyti, tą moterį vėl pamatyti. Na ir pamačiau, abudu nervinomis, kad mes jau turbūt nebe tie patys ir atrodom nebe taip, ir patirtis kitokia, ir jausmai nebe tie. Pasirodė, kad viskas labai mažai pasikeitė per tuos 23 metus. Ir nusprendėme būti kartu, ir štai jau apie 30 metų esame kartu, ir turime labai laimingą šeimą. Nu ir savotiškai net ir romantiška, kadangi tokia buvo meilė iš pirmo žvilgsnio, paskui ilgas išsiskyrimas, paskui vėl meilė iš to antrojo žvilgsnio ir sėkminga, sakyčiau. Nu, mes labai dažnai pykstamės. Mes dažnai, sako, mūsų tokia itališka šeima. Parėkojom ir tuo pat nusiraminame. Kadangi mums abiems daug mažai aišku, mes jau dabar jau labai nebe jauni abudu žmonės esame, kad vienas be kito egzistuoti negalime. Bet to žmogaus tu nesi pilnas, ta žmogus už tave atsakingas ir tu esi už jį atsakingas. Dantė yra pasakęs, kaip žinoma, kad meilė juvina žvaigždės. Jis turėjo omeny Dievo meilę, dėl kurios žvaigždės juda savo orbitomis. Meilė yra, jeigu tikėsime krikščionybės mokymu, yra pasaulio variklis ir, žinoma, to pačiu yra ir žmogaus turbūt svarbiausias variklis. Žinoma, ta meilė gali būti įvairi, net nebūtinai kitam žmogui. Ne, galima mylėti miestą, galima mylėti architektūrą, galima mylėti kokį nors meno kūrinį arba daug kūrinių. Ir be abejo, man gyvenime aš to esu patyręs. Ne, nu, meilė užpildo gyvenimą ir, taip sakant, kada ji yra stipri, ypatingai pradiniuose etapuose jinai nelabai palieka laiko ir jėgų kam kitam. Na, paskui tie dalykai išsilygina, bet tai labai, labai svarbus ir reikšmingas dalykas, kada meilė virsta gyvenimo centru. Žinote, nepaisant skirtumų, kurie atsiranda grinai dėl amžiaus, ten dėl sveikatos, dėl kitų dalykų, vis dėlto tai yra visiškai tas pats jausmas, man bent taip yra. Paskui dar vieną dalyką norėčiau pasakyti, meilėje svarbus jumoras. Meilėje svarbu, kad abudu partneriai turėtų jumoro jausmą ir kad tas jumoro jausmas būtų maždaug vienodas. Kartais pavyksta, kartais nelabai, nu, man aplamai paėmus pavyko. Ilguose santykiuose jis labai labai svarbus, kadangi būna ginčių, būna nesutarimų, būna problemų, taip sakant, būna sunkių klausimų, kurios
kartu kažkaip reikia spręsti ir ne visada pavyksta spręsti. Ir čia humoro jausmas, tokia distancija, ironija, atsitraukimas truputį nuo tų kasdieninių dalykų labai labai padeda, jis yra tiesiog labai reikalingas. Pašnekovo daug klausinėjo apie amžių ir meilę. Ar su metais jis senka slopsta? Dauguma sako ne. Ji kitokia, mažiau amplitudiška, bet gali tave prigauti nors ir 60, bei pakratyti kaip reikiant. Tomo ir jo žmonos istorija jau visiškai knyga. Sutikti, įsimylėti, išsiskirti 23 metams ir susitikus nebeišsiskirti. Sėkmės tokia istorija pralinkiant. Bet yra ingredientas, nuo kurio daug kas priklauso. Ne vienas Tomas pamini humoro jausmą, kitas Tomas tai aš, taip pat jį nori minėti. Humoro jausmas man visuomet atrodo kaip dviejų pasaulių spina sujungėja. Tiek santykiuose tarp žmonių, tiek romantinėse gestuose. Humoras yra mūsų pasaulėvokos pasiekmė. Tai yra apsauginis mechanizmas ir išvalgumas ir jautrumas. Ir įsileisdami juoką ir juokimas iš savęs ir vienas kito, ar juolab situacijų, kuriuose atsiduria dvi širdys, mes palengviname savo kelią. Ilgainiui poros apauga net vidiniu folkloru. Savais juokais ne visiems išoriai vienodai suprantamais. Čia jau daug, čia jau nepaprastas jausmų miškas. Literatūros kritikė Jūratė Čerškutė. Man tai turbūt meilė yra tada, kai sutampa ideologija su žmogumi. Ir tai, žinai, nėra čia tas, kad tu žiūri ten kažkur, na, tą legendinę frazę žiūrėti vieną kryptim. Ne, tiesiog, kur, žinai, tu gali būti absoliučiai skirtingas nuo kito žmogaus, bet yra kažkokios bendros vertybės, bendras pamatas, kur tu sutampi. Ir kitas labai svarbus momentas, jeigu sutampa humoras. Nu, čia šakės yra. Man iš vis gyvenime, beje, yra baisų žmonės, kurie neturi humoro jausmo. Aš tikrai bijau tokių žmonių. Tikrai. Nes tada atsiranda tokie vidiniai juokeliai, bajeriukai, kurie iš šono, žinai, kažkam atrodo kažkaip, bet jie neturi jų suprasti, nes tai yra visiškai tavo. Labai aš patyriau tą, kad sociumas labai primeta tas kažkokias taisyklės, žinai, koks turi būti vyras arba kokia tu turi būti vyru. Čia, žinai, dar man atrodo daug metų mes kažkaip priešinsimės tam, nes aš tai vadinu tais paveldėjimais. Mano meilės istorija yra tikrai netipinė ir aš, žinai, nepradėsiu jos pasakot, bet dabar jau, kai tiek metų yra praėję, tai yra tiesiog, žinai, išsigryninę, nukritę visi. Nebereikia niekam nieko aiškinti, nebėra tų išorinių dirgiklių, kur tu vis dar kažkaip bandai save pažinti ir partnerį, kai yra daugybė neišsiaiškintų dalykų, dabar daugiau mažiau viskas yra aišku. Pamatinės vertybės sutampa, ideologija irgi. Ir iš esmės, nu ko daugiau, tai tu tiesiog kažkaip gyveni, ateina ta tokia labai keista ramybė. Ko mes visgi siekiame santykiuose? Ramybės, ramybės su kažkiek pikantiškais prieskoniais, dramatiškumo su ramybės prieskoniais, vėjų bet suvaldytų, supratimo, atsiriemimo, pabėgimo nuo visų. Mums ypač socitinkluose bandoma parduoti santykių kaip monolito įvaizdį. Santykiai turi aiškius ritualus, kelionę, piršimas, vestuvės, vaikus ir visi jie reikalingi atlikti, kitaip santykiai nepilni. Jie suprask, menkesni nei tų lego kaladėlių statytojų. Tik tada bus ramu, kai panaudosi visas kaladėlės. Nesvarbu, kad gal viduje nejauti tam poreikio. Visuomenė jaučia, tėvai spaudžia, draugai gūščioje, bet tada jau viskas, santykiai įvyko ir nieko daugiau nereikia. Koks absurdas, santykiai būtent yra vanduo, o ne akmuo. Gal dažniau ežeriški, bet kartais taip užbanguojantis, kad laikyk savo šortus. Nėra nieko baigtinio, net į teisiniai dokumentai teigia priešingai. Plauki, stengiasi, laikaisi virš meilės vandens. Pasiduodi, apsileidi, garmi žemyn, nemeilin. Dar gali pasikviesti gelbėtojų laivą. Jis taigi tave išgabens iš to vandenyno kažkur kitur. Bet tas kitur bus vėl vanduo ir ten bus išmestas naujam plaukimui. Meiliai sunku būti ir išlei. Ji visada kažkiek yra banali. Vos prasižioji paistyti, kaip jautiesi, kaip ją matai, iškart įminus išnekėti. Suprantu, ko rizikuoju šioje laidoje, beje. Bet tas kvailas įsimylėjėlis, beprotis prietrank ar šiaip nupušėlis. Jis geidžia tų didelių jausmų poelgių. Mes sekame formulėmis, kurias matome ekranuose ar perskaitome pasakose. Doroš Fuko burpteli, kai kurie žmonės niekada neįsimylėtojai nebūtų apie tai girdėję. Romantiški dalykai tokiais dedasi, nes kiti taip ir taip ten ir ten juos darė. Bruklino tiltas ir tas suoliukas. Laivos maigalys ir apsauginė tvorelė, kurią galima įsikipti. Godus bučiniai Lietuvoje. Svetimi sapnai mus iškrėtė. Todėl dalis mūsų vis dar tiki, kad nieko romantiškiau už Paryžių nėra. Net į vietinis prancūzas tau numeta dienos patiekalą ant stalo, niekindamas tavo bandymą išlementi siluplė. Klausimas, kiek paryžienai jaučiasi gyvenantis romantinėme filme. Čia dar noriu priminti vieno romantinio gesto kilmę. Pasipiršimas su deimantu papuoštu žiedu dabar yra kaip standartas, tačiau kadaise tai buvo reklamos agentūros atliekančios De Beers užsakymą užduotis.
Tuomet neiškas vertės akmenims buvo sugalvota šūkis Diamonds are forever, deimantai yra amžinai. Paaiškinta, kad ji niekada negali būti grąžinti, nes yra ne branga akmenis, o jausmas. Ir vyrai paskatinti pirštis, išleisdami jam du, o vėliau ir tris atlyginimus. Keli dešimtmečiai pratrynė atmintį ir dabar mums tai santykių įsipildymo viršūnė, arba labai pavykusi reklaminė kampanija. Pabaigai noriu palikti tave žmogaus susiridavo suomio eilėraščio Barfs tells the story wrong sakiniu. Ne tiek atsakančių, kiek paliekančių mūsų dar daugiau klausimų. Nes kas yra meilė į nenuolatinį smalsumas? Ji rašo angliškai išverčiu. If you want definitions, here is one. A lover is one who waits. Jei nori apibrėžimų, štai vienas toks. Mylintysis yra tas, kuris laukia. Tai buvo bandymai suprasti žmogų. Šiandienos epizodas vadinasi Žmogus ir meilė. Susitiksime LRT klasikos eteryje kitą penktadienį, 11:05, arba tiesiai LRT radiotekoje, kur kantriai gulės visi epizodai. Žmogau, ačiū, kad klausėsi, nesustok klausinėti.